Не Кинга. Нямам енергия, не Кинга visiškai. Visiškai ne Kinga. Mes įstrigom Kiprai, negalim iš čia išskristi, bet norim namo greičiau, kur žiema. Kur sniegu yra, bet ką aš iš saulė tablėti jūra, na, taip lievai, na, iš negaliu, ne. Ne, ne Kinga. Ne, susikauk. Cheers, mate. Opa. Taip, jums keliau. Mes dabar einam į Patičėjo parką. Eisim žiūrėti flamingų. Ir eisim palei ežerą. Yra toksai... Ir Romas viršės mažytėm sėklytėm. Taip, aš šersiu flamingus mažytėms lėklytėms, kad ir ką tai reikštų. Tai va. Vakarį dar. Prieš flamingus. Žiūrėk, kaip bicuko gerai atrodo per kamerą. Bet tai nematai, žiūrėk. Labai gerai. Labai gerai atrodo. Bet realybė tai iš vis nieko nėra, vien kalbas. This is our apartment. Mūsų ketvirtam aukštą viršui su stogeliu vieninteliu. Tai, gerai, statom GPS'ą. Ar inti, ar inti? Aš nežinau, nežinau į kokį pusį. Tai mes pažiūrėsime. Head west. Head west. Head west. Jasna. Oi, karšta, šiandien labai karšta. Aš jau jūrą, jaučiu jūrą savo kepenyse. Figos. Jo. Sidarkėtas. Bet čia gali paimti realiai vieną paragauti, jeigu nori. Tokį, kurį minkštesnį kokį nors. O va, žinai. Va šitas va gal toks. Turn left. Turn left. Kvairium? Kas? Ką tu jokiesi? Vėl nejokis. Vėl nejokis, žinai. Aš visą kelionę su jo bendrauju, jinai nieko nesako, visą laiką jokis atgal. Kai man, aš nieko nesuprantu, kai jinai nori. Aš tave, žinai. O, žiūrėk, citrinus kokį saugą. Citriniuką. Žinosi, ne, aš prisiminiau. Ką? Tavo navigacija pasakė. Ką? Turn left. A, ir turn right, ir tokį buvo left, ne? Ar kokį? Ir vakar tu sakai, kai mes einam pasijungiai navigaciją. Nu. Ir tau navigacija sako, turn right, ten jūra, ne? Jūra. Jo. Ir tu tada sakai, ai, tai tas švelis taip ir naėjo pagal navigaciją. Jo. Taip ir buvo. Vakar mes ėjom. Ir man navigacija sako, pasuk į dešinę, o dešinė į jūrą. Ir prieš tai dieną, prieš tai buvo čiuvelis į jūrą, su drabužiais įėjęs iki pusės. Ir turbūt ta pati istorija buvo, kad jisai pasuko, aš tai nepaklausiau navigacijos. Protingas. Protingas, aš jo, aš esu protingas. Miški protingesnis. Miški protingesnis už tą, su drabužiais. Čia perėjose būna, kad perėti reikia per 3 sekundės. Tai ką tu mums rodo dalykas? Tybina, visi sako, eikite, eikite. Jis dar žalias net neužsidikė, sako, davai, varykite. O šiaip yra dažniausiai 3 sekundės, 5 ar 6 ir 8 sekundės praeiti per gatvę. Tai praeini vis tiek per raudoną, baigiai per raudoną. Jo, per raudoną baigiai. Labą dieną, priėm tokį vietą labai įdomį, kur vietoj apelsino auga kažkokie lapai prikabinti. Kaip čia, ką aš? Komentarai kokie, kas čia vyksta? Mano komentarai, man tai įdomu, ką jie čia daro ir kokia jų paskirtis. Taip, o čia šeria paukščius su jais, ar čia, nežinau. O, aš matau, vabždžių prilypusi daug. Tai gal ir šeria paukščius su šitais, aš manau. Arba čia vietoj apelsinų, tipo, neauga apelsinų, tai priklevo lapus, tipo, ale apelsinų. Visiškai nesąmonė vienu žodžiu. Čia
tai vat, gražus namai, ne? Gerulį. O, laba diena. Štai mes ir artėjom prie kažkokių džiunglių. Neaišku, kur mes čia papulsim. Bet mes jau to įeisim į parką. Ir eisim ieškoti flamingų. Nice. Tik palauk. Kur mes čia mums reikia eiti? Ta dešinė, man atrodo, pusė. Ką tu? Gerai, pasakyk. Wow. O, lėktuvai, matau, kyla lėktuvas ten toli. Geras. Wow, įdomiai čia atrodo. O ten tolumoj flamingai matosi. Labai toli. Aš tai siūlai tik į flamingų nueiti. Kažkom. Gerai. O, taip klimsta viskas. Aha, geras. Man priėm kažkokį bokštelį. Here we have some guns. Yeah, tenai žiūrėk, dešiniai sako guns. Then we have the flamingos over there. Galima atėjo pastebėti flamingų. Ir va ten jie krantė yra, bandysim eiti juos sugauti. Kadangi mažai labai flamingų, mes susitarėm su vienu, su to tokiu diduliu, kur flamingus rodo, kad dabar žmonės, jeigu ateis į tą bokštelį, stebės ne flamingus, o mūsų, taip gulim, va. Čia vienas iš flamingas, ir va antras, ir va jisai stebė, va dabar fotografuoja žmonės, va. Tai va, good deal. Ir mes gavom už tai, ką mes gavom, greipfruktą gavom natūralų ir figą, kurią mes irgi suvalgysim, bet jinai gal ir skani bus. Tai va, geras dealas. Respect, man. Koks jisai minkštas, fublit, koks jisai išlykštas. Vaik tu načiu, koks jisai urodas. Aš net nenoriu įlėstis, toks jisai išlykštus lėstis. Man pagalio paimsiu. Žiūrėkit, koks jisai. Ir matosi. Toks tipo kaip skrusdėlė, bet palėti toks jisai minkštas, šlikštus labai. Gerai, aš jį paleidžiu atgal. Eik. Visai gero. Tai buvo langas į gamtą. Laukite kitų epizodų. Nu ką, mes atidirbom savo šitą žiūrėjimą. Dabar prasideda lietus. Matosi tas dangus, vat, jau pareina, tai to įgausimės, atrodo, žaibų kokį nors. Tai einam į būdą? Į būdą einam? Kaip šunis galim nuėti. Au, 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 daryt. Mes ruošėmės Audrai, va, pasiruošę. Aš irgi pasiruošiau su mėgstiniu, viskas normaliai. Su kelniam, lietpalčiai yra. Pasiruošęs. Čia tai, jo, tik labiau pasiruošimas matosi. Pas mane toks light pasiruošimas. Man skarelį duos kažkai. Aš būsiu, o kaip šilta pasidarė. Aš žinau, žinau, labai gera. Reikia man, kam aš žiemą šitus nešioju striukės, reikia šitą skarelį nešioti. Tai va, dabar 13 parų šitam namukį. Nu, gliaučia. Oi. Kažin, vis netrenk šiandien aukščiau. Tai, sužinosim. Oh my god. Galiau pasibaigė lietus. Na ką palyjo. Kiek mes ten prabuvom, nežinau, kažkiek
laiko. Nu, aš tik kiek. Čia, tai vat, nice. Nu ką, renkam sraigės ir šieną. Aš valgysiu, ne? Ant vakarienės. Tu iškeps? Ne, ne, aš tik priringaliu. Jo, labai gražus takas. Paukščiukai čiulba, labai fainai. Flamingai rėkia. Flamingų mes, aišku, taip ir nepamatėm normaliai, bet vat, jie tenai ant kranto matosi, vat, vaikšto. Gal mes kažkaip ir daisim. Dar pachotkiai. Atsisuk į mane. Tyčiausi iš manęs. Sako, žiūrėk, tai nufotkinsiu gerai, aš tai nufotkinsiu. Nu, normaliai atsisukau. Nu, aš atsisukau. Ne, nu, pilnai. Nu, šiaip labai gera tavo pachotkė. Kokia pachotkė dar. Kai daro nuotrauką, po to žvengia sėdi. Sako, o, žiūrėk, kaip peliukas atrodai. Nu, parodi, kad ten nufotkinsiu. Labai gerai. Tu pažiūrėk, kaip gražu. Nežinau. Va, kokie pavotkiai. What the fuck? Nesąmonė čia. Labai gerai atrodai. Ne, labai. Wow. Šakės. Čia, žiūrėk, gali stebėti turbūt, ne, irgi pokščius. O, gerai. Aš sakau, judam prie flamingo ir jokės iš ką. Aš iš to jokiuosi. Iš ko? Ir žvilgsnio. Žvilgsnio? Taip. Iš flamingo žvilgsnio? Žiek jie. Taigi, sakau, jo, vaikštom per... Gerus. Wow. Aišku, čia per kamerą turbūt nesimato, bet mes juos matom. O, gerai. Kaip gerulis. Mes suradom flamingus. Pau, pau, pau. Wow, flamingas, o? O to koks gražužio kraudonas, va tas matai dešiniai. Nu. Wow. Žiūrėk, kaip atskrenda. Dešiniai. O. Nu, bėgo kaip. Nu, gerai. Iš kur atsirado klaustukas, tai iš flamingo. Jeigu, žinokit. Aš nesuprantu, tai žvilgsta. Kažkas žiūri, kubatūrime, nieko neaišku. Bliam, va čia žiūrėk, kaip jie arti dabar. Aha. Nu, nice. Nu. Kažkokie barakai, bazė kažkokia karinė. Ir čia va toks vat vaizdas. Pilna sežeras flamingų. Ant toli. O mes judam kažkur toliau. Kur šitas takas, nu mes neaišku kur, bet judam. Roma. Jis užsieniečius dabar fotkina. Va, fotografas. Thank you. You want? I just want to put my head in. Čia matas ar ne? Bet kažkaip... Mateisi. Aš esu flamingas. Dabar aš esu mažas flamingas. Nori normalios fotkės? Visiškai nesąmonė, visiškai nesąmonė. Nesifotkinkit prie šito flamingo, čia visiškas bullshit. No, no flamingo photos. Viskas, ane? Ką aš galiu pasakyti, labai, labai gražu, labai erdvų. Čia palmėse pasaulyje. Viskas nustabda. Badaliai flamingus. Ir flamingai. Ir vėjo malūnai. Vėjo malūnai. Ne, vėjo malūnai. Kas? Elektrinės, ne, tos? Vėjo elektrinės. Ir mes turim žiūrėti šparagą. Žiūrėkiu palmų. Žvengiai, blemo, ką tik po mašiną nepapuolė. Mašina važiuoja 80 km greičiu, eina savo. Sako, negazdink manęs.
Блять, man ir taip baisu, kad mašiną partrenks. Fucking hell. Va, mes judam į Mackenzie. Vieta kažkur ten vaikšto. Nežinau, kur ten vaikšto, bet kažkur vaikšto. Pop, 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 pop. Vau. Liamo, kaip čia gražiai atrodo šitas namas. Vau. O čia mes papuolėm į kažkokių statybų rajoną, iš tiesiog namai nauji statomi. Kokie va namukai. Čia va prarabas eina su klientu. Suderino, kad gyvens aštuntam aukšte. Čia, po kairę. Va tokie va projektai. Nu, panašiai kaip va šitas. Прорабас липа в машине. Как ты посакишь про этот район? Какие испуги? Manau, kad bus gražus ateity. Aš sutinku. Va, va toks labus namas. Бля, вот что ты шикарный, шикарный. Скайтик. Всякий скайтик. Скайтик инструкция. Скайтик инструкция, короче, не щу сало плитос. Вес, я. Дирба лятове, чай, речки. Kas ten dar sakė? Aš tai nesakau. Klausyk, sakė. Ir ne, klausyk. Skaityk, klausyk. Normaliai, aš čia juda. Va, daryk. Sako, daryk. Skaityk, klausyk ir daryk. Čia yra statybos šūkis. Aš sutinku. Statybos šūkis. Nėra kažką. Ką? Negirdžiu daugiau, ką šneko. Kažkas sudaužė. O, žiūrėk, kas čia auga. Viršui. What the fuck is this? Kažkokis siklytis, va, žiūrėk, mažytis. Oranžinės tokios. Kas ten tokio? What the fuck, taip šlikščiai atrodo. Nežinau. Skaniai gerai? Nu, aš nežinau. Nu, aš irgi nevalgysiu šitų rotuliukų. Žiūrėk, kaip atrodo. O, žiūrėk, ateina. Aš galvoju, kad neateis. Labas. Privėt. Aš neglostu. Jisai prie kojas tik tai. Trinas. Nu ką, einam su mumis. Davai, pėtsia. Pašli. Einam pėtsia. Parodysiu, kur paplaudinys. Čia pėtsia, čia į vietą, susipažinkit. Pėtsia, gerai, eik namo. Aš jau prisijaukinau, man atrodo. Aš prisijaukinau katiną. Ne, visi atitolo. Jo. Ir mes išeinam į jūrą. Vau. Wow. Flamingo, žiūrėk, irgi. Nu, vat kaip čia gražiai atrodo. Pėdze atėjo. Pėcka. Žiūrėk, atėjo pėcka vis dėlto kartu. Pėce. Pėcka. Vau, pėcka, jis mane myli. Bet aš čia neglostysiu. Ne, neglostysiu šiandien. Jis sakė, kad neglostysiu tave. Pėc, eik namo. Pečislavai. Pėc kažkokio, atėjo prie ežerų, prie jūros. Kaip reakcija dėl pėcės? Mes pasimsim namo. Reiks vežtis į Lietuvą. Jo, pėcka.
tu jo draugas. Gerai, mes einam, parodysim jums Barysą, pragertą veidą. Barys kartu pil. Ir Sandžius, mano katinas, irgi čia kažkodėl atostogauja. Ir dar vienas kažkoks įdomus. Šitas tik kažkoks Marytė, atrodo. O čia žiūrėk, restorančiukas irgi, bet mes čia turbūt neįsim. Barys. Barysas, žiūrėk. O, žiūrėk, jisai dabar kitas draugas atsirado. Pėcė, apgavykas. Jis neištikimas. Jo, pėcė neištikimas. Nu, tas kaip šuo, ne? Toks vaikšta. Ieškom, ieškom dabar vietos kažkur pavalgyti, kad būtų vaizdas į jūrą. O, ir čia vat palmės tokias gražius. Visokiais auga. Katinų daug. Žmonės va. Kurie maudysi. Šiuo valgo. Žiūrėsim meniu, ne? Va tokie va dabar reikalai. Vaizdas į jūrą. Čia visai taip gražu, nice. Va čia vidui kuriana. Čia šitas labai šilba ir ką ten atsidėgėjau. Na ką mums atnešė, buka kažkokia vietinė. Davai, bandysim ragauti. Man čia panašu į pesto, iš tikrųjų. Guacamole čia, man atrodo. A ne? Nu, man taip atrodo. Tai tu valgyk. Man to? Gerai. Nu, jisai duona labai gera ir toks jisai natūralus jaučiasi ir labai druskingas toksai. Bet skanus. Aš tai užskaitau. Gerulis, ane? Ką tu pasakysi? Labai gerai, ne? Gerai. Jo, jo. Gerai, valgom toliau. Nu, ką mes čia turim? Ai, savo, kokį tu čia gavai? Aš tai nežinau, ką aš čia gavau, bet atrodo irgi amazing. Nu, davai, daryk. Padaryk tai. Bravo, Margemu! Ko aš čia per reakciją tokį? Wow, geruliai. Ką? Nu, trys žodžių? Sako. Wow. Wow. Nesitikėjau. Tai čia paprasti jie, tu paskaiti. Vėlį, tai kas ne avokadas, tik tai. O kas čia per šitas morkas, kas šitokia? Kas šitokia yra? Geras. Nesupratau, kas šitokia. Bet kaip gaivu. Geras? Davai tau. Vau, kaip gaiviai, ta prasme, kaip iš mačiutės daržo. Jo. Davai, duok, aš irgi noriu, padarysim reakšiną. Nu, kokybė. Kokybė, jo. Šakės. Gerai, dabar aš bandysiu irgi tai. Aš kažkokį žuvį paėmė, aš net nežinau, kas čia per žuvys. Ką, bandom? Let's go. Ok. Na, aišku, ne tokia reakcija, kaip pastavė, bet skanu. Mm.
Ну? Не? Не знаю. Нормальный. Нормальный? Мы не верим, что слава ман. Ира? Ну, гайву, я. Гайву, не? Ну, шип скану. Лабай, не? Ну, скану. Соя нереальная, гера. Daržovės, natūralios labai gaivumas jaučiasi. Aš dar, aišku, tik tai porą žuvus valgiau, bet va šitas imbieras, kurio aš niekada nevalgau, nemėgstu, jisai afigenas. Aš jį valgau su malonumu. Čia kažkas tikrai skanaus. Na ką, bandysim lašišą. Let's go. Kai jinai minkšta tokia. Jau, gerulė. Soft tokia. Gerai, mes jau užtaikim, aš manau. Mes norėjom išeiti šiandien. Aš tau pasveiksiu šitą vieną, toks geras. Jo, čia su kuo? Čia su kažkis dumbliais, ne? Aš dabar bandysiu su šito, su tūnu dabar. Gal čia tūnas koksai? What the fuck? Jis iškryto pas mane. Gerai, bandom. Su tūnu. Blėt, iškryto viskas. Paimsiu šakutę. Čia kažkoks kosmosas. Žodžiu, Romas nustebęs, aš matau, jis dažniausiai toks nebūna. Aš dabar suprantu. Kokybės santykiai, ne? Va čia tūnas ir lašišai visiškai skiriasi nuo to, ką mes valgom. Vapšie, kaip diena ir naktis. Ir tokie švelnusi, aš negaliu. Išlindam dabar, einam lėktuvų gaudyti. Kaip to patiko? Skaniai? Nu, jau nufilmavai reakcijas, tai aš manau, kad ties tuo ir palikim. Palikim. Vau. Vau, skraisti. Geras. Taip, pavalgėm, einam gaudyti lėktuvų, kurie leidžiasi. Pažiūrėt, kaip jaučiasi, kaip virš galvos nusileidžia lėktuvas. Jo. Jo, ir po to eisim, ką mes daryti eisim? Mes eisim padaryti. Nu, nudegim, atrodo, veidai, žinai. A ne? Nu, raudonai žandai tokie. Yes! Ne, rimtai kažkokie raudoni. Tai gerai. Tai gerai? Tai aš pradžiai raudonai dego, po tavo rudai. Jo? Taip. O čia yra uostas, o netoli. Čia yra uostas. Wow, čia galima manoti, kokį padaryti gražį. Wow, koks įvaizdė. Va čia vaizdas, tai dar tas palmės dar prikolinė. Gražu. Aš girdžiu garsą, jo? Nu, ką man dabar reikės daryti? Tiesiog džiaukis gyvenimu. Aš jau matau, kad mes lėktuvo, aš nežinau, kada mes jį sulauksim. Bet jau tenai lyja ten toli, kur mes gyvenom. O pas mus vyksta fotosesija. Dabar padarys nuotrauką va čionai. Va ir taip kas 5 sekundės va tai vyksta. Ne, aš iš tikrųjų jokauju. Kas 4. Ką tik vyko tavo fotosesija, gal nereikia. Prikolinė. Iš tikrųjų tai aš daugiau fotkinus. Lėktuvai nifiga neskrenda niekada. Galėsim bytą uždėti ir lėktuvai nifiga niekada neskrenda. Galėsime bytą uždėti. Romas rimuoja gerai. Tu irgi gerai pavarai. Jūra mus ošia šiandieną. Ir mes valgysim šiandien kalakutieną. Mes šiandien valgysim afigieną desertą. Kurį jums tikrai rekomenduojam išbandyti nuoširdžiai.
Nuo širdies, tai skaitos, nuo širdžiai, nuo širdžiai, nuo širdžiai, at duši, at duši, at duši, не спеши. Pagaliau mes sulaukėm. Lėktuvas tai greitai leisis. Mes čia padarėm milijoną fotosesijų. Kiek mes nuotraukų padarėm? Apie 1800 nuotraukų, va. Vau, šita labai graži. Žiūrėjau, šita mes. Šita vau. Dėžavų čia, šita vadinu nuotraukų. Taip, tai va. Ir dabar pagaliau ateina vienas iš momentų, kai leidžiasi lėktuvas. Tai bus amazing, I think. Oh my god. Просто не вижу голову. Лукиши будут десни, галю посакит тайп. Да, виска сгирай, нормально. Kaip tau? Nebuvo verta, ne, taip? Verta? Ne, aš galvoju, bus... Buvo verta? Ne, nu, aišku, buvo patikrinti reikėdį. Bet tikėjusi kažko labiau vau. Jo, aš galvoju, kad bus labiau vau. Jo, labiau vau, bet nebuvo labiau vau. Buvo labiau miau. Nu ką, varom dabar kažkaip ir audrą prasimušinėt, nes tai pradės lyt labai stipriai. Jo, gražiai atrodo. Na, ir viskas tuoj pra... Kas tokį? Man atrodo, dar vienas kailis, ne? Oh my god, kažkai net išsigandau čia tokią reakciją. Galvoju, kažkas nerealaus nutiko. Ai, ten ta. Pasisekė, viskas galvoju. Bet tai būtų. Pažiūrėk, wow, tas devisys. Mhm. Wow. Jo, gražiai. Pasiruošusi lietą papulti? Nenusiteikus. Bet... Jeigu taip gausis, tai... Vlogeris. Tai gausis. Gausis. Kažkaip. Nežinau. Atsiduodu dievo valiai. Nes šiandien viskas, nežinau, tai buvo idealiai. Atrodo kaip užsakyta. Ir tada supranti gyvenime, ką reiškia sėkmė. Kai net nebandai, kad tau sektusi. Bet viskas susidėlioja geriausiu būdu. Tai va tiek mano išminties šiandienai šiam vlogui. Ką tu pasakysi, Romai? Sutinku, labai buvo nastabų žodžiai. Einam valgyti spurgų labai skanu. Tai va. Ate. Vau, wow. Ir taip atrodo tai spūdingai virš galvų. Per daug emocijų lygioje vietoje. Gerai. Galbūt mes į lietų ir nepapulsim, nes... Ten mirgla. Mirgla kažkokia, kad ir kas tai būtų, bet tai yra mirgla. Klaipėdiečiai supras. Klaipėdiečiai, mirgla. O visi kiti, googlinkit. Gerai, judam toliau. Nu čia nesimato, bet... Tu gali parodyti pirštų, kur jie yra. Kažkur tenai va, ten du čivakėliai, matosi, matomai, kad su GPS'u ėjo. Pasiklydo. Jo, pasiklydo, ne ten ėjo. Dabar ne visi orientuoja. Jo. Tai išvada kokia? Vaikai, neklausykit GPS'u. Neklausykit GPS'u aklai. Biškį įjungit savo galvą ir jie pasinaudokit. Tai va, vadžiai pėsnikai, tenai jūrai, su drabužiais mėtilindė, iki pusės nežino, kur eit, toliau nerodo GPS'as, netraukit turbūt. Tai va, išvada tokia, neklausykit. Aklai. Būtent aklai. Užvedėjimo tori. Ta. Su ten prakala kažkoks motoras biškiai jaučiasi, ne iki galo užsivino, kažkokie prakalimai, prakala,
Kapalo, gal reikia pilt. Ne? Viskas. Viskas gerai. Va, GPS, tai jūra. Su trusiais, man atrodo, iki pusės, dar ir nežino, kad jį. Čia irgi žmogau žiūriu, GPS'os veda link tenai, kur tie čivokėliai. Irgi ten eini. Taigi sakėjai, kad nepasitikė, kai ta klai GPS. Bet ne klai. Bet jie ten stovė, ten susi... Ten kokia šalta jūra, kebra. O! Šalta, ne? O ne. Bet pažiūrėkit, ten susiuoja jūrai, man atrodo. Stovė. Jo, žinok, ir man labai šalta jūra. Oi, kokia šalta man jūra. Šalta į kojas, ai, jai. Šalta, šalta. Žiūrėk, jie stovė tiesiog man. Jūrai. Kaifuoja. Kaifuoja? Ir mirgla visur aplinkui. Mirgla, mirgla žėlė. Ir aš matau turnykus, kur man reikia eit, žiūrėk. Va čia. Gerai. Bet čia toliai eit reikės. Nu ką, einam dabar paliai pakrantę. Labai gražu ir aš vis dėlto klydau ir labai džiugiuosi, kad klydau, kad čia yra mirgla. Čia yra visiška mirgla. Parodyk va vaizdą, kaip gražiai matosi. Jo. Laivai, kaip jau. Jo. Kruizai. Opa. Na ką, mes ir vėl čia. Ir vėl laukiam savo nuostabių spurgyčių. Nereikli vieta čia. Čia va. Paėmiau Konstantino vardu. Tai ką čia žakė? Aš esu Konstantinas, tai mano tikras vardas Konstantinas, aš prisipažįstu. Aš esu Konstantinas, o čia Juratė. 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 Gerai. Vėl ragaujam šitą džiaugsmą. Davai. Jis man tai dabar tiesiog... Aš noriu pirmiausia tavo šitą paragausiu. Snitkeris, tik man kalba geriausias snitkeris. Su nepaprasta spurgyti. Berods. Nu, davai. Tu. Jį gera, paraga. Gera. Bet snitkeris geresnis, man atrodo. Ir daugiau saldumų dažiau. Tai čia toksai medus ar kažkas ir kažkas tai tokio. Skambu. Bet snikeris tai čia. Ir geras? Patinka? Reakcijas. Gerai, valgom šitą nustabų dalyką. Kažkas nevėlau. Čia kažkas nevėlau. Pagaliau. Būtinai, būtinai čia nai. Amazing. Na, daro žmonės močiūtė. Aš bus įdubinti. Su papuškai. Labai skaniai pavalgėm. Buvo labai nevėlau. Judam namo dabar. Jo, aš irgi privalgiu jaučiuosi. Jo. Čia kažkaip gražiai atrodo, ne? Naktį. Akis kebab house. Tai čia šalia prie šito. Prie marketo, va, žinau. Va, gali nufotkinti, jeigu nori, va, mini market. Marketinguje, žinau. Na, šitą vietą. Na, šitą nufotkinti. Na, gerai. Visi? Nu, nes tai? Čiagiai norėsiu kebabų parodą. Kartais žmonėm netrodo, kad aš atrodo kaip gėjus, ne? Sužiūrėk, suskarelė toks. Nu, netrodo? Ne, pasakyk ties. Įdomesnis. Įdomesnis, ne? Aš įdomesnis, tas skarelė. Ne. Jo. Arba nuotraukas dar ir išvengia, arba skarelė uždeda ir eina irgi. Išvengia. Ha, ha, ha. Eik. Čia jau niekas nevalgo. Čia jau neįeisim čia, ne? Nu, fotkin, kad neįtume.
Per visą gatvę pastovė. Motoras eina į trasą. Oi. Jo, aš visiškai negėjus, visiškai. Pažiūrėk, visiškai negėjus. Pasižiūrėk tu mane. Nežiūri. Žiūrėk, prikolas primest. Nu, parking. Katina, aš nufilmau. Katinas ant stalo normaliai. Aha. Vauri, čia šilta, čia ta lampa šviečia. Oho, čia mes net nebuvom, ane? Gerulis. Čia gal nu irgi reikės kažkada tai. Nusfotkink šitą vietą. Rezervo. O, fontaniukai, žiūrėk. Opa. Kas čia? Vien pramusiu pamatyti. Kažką atsiminę, turbūt žinau, ką. Apie ką. Jo? Ar aš teisus? Jo. Man šonas skauda. O, blei. Tai va. Jeigu turit į vietą namuose, nereikia komedijos žiūrėti. Labai apsimok. O, oplio, kuo rimtai skauda. Šuona. Sergiai. Fucking shit. Man gal perputė negali būti? Ką? Perputė gal ar kas šiaip. O. Čia gyvenimas, sakai. Jo, čia gyvenimas. Šuo pakakojo. Pasiėmė maišiuką šuns kakį. Ir nežinoma pasikipė keptuvės. Čia gyvenimas. Čia tiesiog gyvenimas. Toks gyvenimas. Einam namo gal vieną dieną. Pal kur ten nuėjai net? Į tada. Taip gyvenimas jo. Net jau kaip galvas skauda jau načius. Toks gyvenimas. Ką aš nemoku šnekėti? Kas buvo? Su tamsu. Sėdim, googlinam kažką. Depresija čia. Kas tokia? Ola. Mes čia atradom labai nuostabias arbatas. Va šitą dabar geriam. Natrio Life su cinamonu ir gvazdikėlis. Kažkokia bomba ir čia tas brendas, bandysim dar naujų kažką arbatą. Kaip nuotaikos? Gerai, jau prisipirkau. Jau matašė. Jau labai gerai. Su medum, aš žinau, kažką paplotėlė. Kažką močiutės paplotėlė. Čia yra medus. Čia mūsų sirupų. Nu, čia yra kažkur medus. Tai va, ai, atvainam. Vieta vis painam. Paragavo. Šitą dalyką paragavo. Bravo, su. Jo, ir sakė. Ten, kuris dirba, sako, geras. Sako, na, minkštas, viskas tvarkoj. Žalės šudukas, va, toks yra. Ir čia kažkas rūkė žolį, man atrodo. Ane? Lyftą jaučiasi, ne? Ar čia tu... Aš tai nesuprantu to kvapo. Nesuprantu. Bet, žiūrėjau, pas mus per kitą. Tai čia jaučiu, dėl to pas mus ir jaučiasi. Ai, rimtai, sakai. Šūnį neišleisk. Jo, yra. Vėl kažkas rūkė, ne? Jo. Argi tai nenustabu. Kai tik išeinam, kažkas rūko kambarį. O kas rūko, nieko nereiškia. Bet kažkas rūko, čia faktas, mes jaučiam, kad kažkas rūko. Nu, vaizdu, sakė.
Ui, what the fuck, kaip jis atrodo nerealiai. Va čia tai gerai. Mūsų vakarienė. Eik tu savo, va čia tai bombiškai atrodo. Sako vaizdu, neragavai dar? Ne. Nu, davai. Žinok, mano visus rankos liko ružovos vapai apjavusti. Rimtai? Jo. What the fuck, bet kaip jis atrodo, wow. Geras. Nu, davai, aš jau čia. Aš arbatą dar norėsiu, nu, davai. Bandysiu ragauti. Tai reikia... Reikia imti jo. Iš tenai, teisingai. Nu, ragausi dragon fruitą. Kodėl man? Gaivus toksai. Nu, skanus. Bet nėra, kad kažkas vau, bet tau bus vau. Tau bus tikrai vau, žiauriai. Nu, taip aš geras, jo, vau, tau bus. Toks jisai labai švelnus ir gaivus. Nei rūkštus nieko toksai ir nesaldus labai super. Ir labai gražiai taip pasi, nu, suvalgai, ane? Vau. Bet geras toks, ne? Fain. Kažką labai primena. Dragon fruitą. Ne, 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 ne. Ne? Bet smačiai. Kažką labai primena. Bet skanus. Toksai. Bet dabar nepasakysiu ką. Bet gerulis, gerulis. Aš užskaitau. Tikrai ir tokia spalva tokia. Aišku, čia pas mus tamsu dabar. Bet... Gal net ir kivį biški, bet ne. Kivį? Nu, ne. Nu, tos juodos eklytės, miškiai kivai, bet... Gerai. Gerai. Nu, neatsimenu, dabar nepasakysiu. Ok. Aš tai arbatą. Kokia čia arbatą pas mane? Sena leaves. Kas ta sena leaves reiškia? Nežinau, nereikia parduoti oh rinkti kas. Kvepia tai, kai sisiukas biškiai. Nenarimtai yra. Nu, gal nesisiukas, bet toks, tai žinai. Pažiūrėk. Aš jau ragavau. Nu gerai, paragaus. Nu, visai, ką žinau, visai nairis. Nu, geras. Man tinka. Nėra kažkas vau, bet tau turbūt būtų vau. Aš jau sakau, ragavau, man tai. Vienu kapoja, kaip žinai, dragon fruitus, kaip už kabinu. O kokia burna, visi raudo. Ai, ne, dabar jau ne. Ai, lėžuvis raudonas. O, oh, jie tokia yra... Ružava. Na ką, gerai, gali pasakyti labanakt. Labanakt.